Sveiki visi. Labas, Mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Kezel Special. Arba kitaip, vokiški mac and cheese. Dėsim kiaušinį miltus. Ir užmaišysime tešlą. Ačiū visiems, kurie remiate mus per Patreon arba kitais būdais, nes jūsų dėka, pavyzdžiui, nusipirkom šitą staltiesę. Aišku, žinoma, jie nedaug kainuoja, bet ir turim ir kitokių išlaidų. Jeigu norėtumėte tapti mūsų rėmėjai, tai nuoroda va ten. Na ir kaip čia ta tešla, Mo? Tuoj pažiūrėsim, kaip čia gausi tavo tešla. Užstatome vandenį ir keptuvę. Sudėsime lašinukus į keptuvę paspirgyti. Sudedame svogūnus ir toliau pakepiname, kol svogūnai suminkšties. Įbersime šiek tiek džiovyto baziliko, pamalsime pipirų, įbersime druskos į vandenį, leidžiame kleckus tos. Čia sekundę pavirė jie, viskas išgrėbėme iš puodo. Jo, kai jie pakyla į viršų, tai reiškia, kad jau paruošti. Nusausinam gerai, aišku. Tau tokie mažiukai. Taip. Aš mažai, mano kleckai mažiukai. Ne, tu tai didžiulė, Mo. Va, pasižiūrėkit, kokia Mo didelė. Baik, gerai, nesąmonės nekrėtės. Esame pagaminę labai panašų patiekalą, tokią sriubą iš tokių irgi tešlos gabalėlių ir daug kas ją Lietuvoje vadina zacirka. Jeigu norit pažiūrėti, tai nuoroda ten. Nu, jau verda, reikia išimti romai viskas. Taip, žvejyba baigėsi mano. Mėgsti žvejot, Mo? Taip, taip. Nežinau, kiek tu žvejojus iš tikro. Prisuk čia rodė. Gerai, tai tuomet perdedam čia. Čia. Sudėsime sūrį. Ir dar truputėlį pakaitiname. Na, matai? Tysta jo gražiai. Tysta. Bet kai atšals netys romai, ne? Va. Gerai, Mo, šaunam. Galėsim palyginti su mac and cheese. Jo, va, sūris koks, matai? Bet jau matai ir atšalo. Ne. O, tikrai man labai skanu. Galėsi gamintis dabar. Galėsiu, tikrai nesudėtinga. Tokį pasidaryti patiekalą. Tai va, tikrai panašu į
mac and cheese, kurį mes jau anksčiau darėm. Kažkai dar. Kuris tau labiau patiko? Ar šitas, ar kur prieš tai? Man žinai, kad šitas, Romai. Čia toks patiekalas, kur sunku sustoti valgyt. Taip. Aš tau paliksiu, galėsi valgyti. Ačiū žiūrovai, kad žiūrėjot. Neužmirškit subscribe mūsų kanalą, jeigu dar to nepadarėt. Taip pat pakomentuokite ir palaikinkite šitą video. Ir aišku, jeigu pasidarysit šitą patiekalą, tai nupaveiksluokit ir mum atsiųskit. Taip, būtinai. Ačiū ir iki. Ačiū, iki malonaus, iki sekančio video. O šiandien diena darbinga, 2 video nufilmavom. Va, pažiūrėk, nori? Šiukak noriu. Va. Nu, valyk. Valyk. Ačiū. Kur čia tas dar vienas valgytojas? Labą dieną. Labas. Uosto tėra. Labą dieną, Terūtė, prašom. Skanu, Romai. Va čia tai gurmanas maisto. Taip. Mėgėjas maisto. Močiutė savo rankose laiko mūsų pirmąją receptų knygą, kurioje rasite makaronų su sūriu receptą. Labai panašu šitą, abudu rekomenduoju. Ačiū ir iki. Iki malonaus. Sveiki visi. Labas, Mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Nejuokink manęs. Ką čia tau? Žiūrėk į objektyvą.